Labas vakaras, tariu Jums penktadienį birželio 14-ąją ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Bendrovės Via Lietuva atliekami remontai miesto centre. Minima Gedulo ir Vilties diena. Informacija dėl Rūklos seniūnaičių rinkimų. Penktadienio pamokslas. Bendrovė Via Lietuva atskleidė, kada bus baigti darbai Basanavičiaus gatvėje ir kada įrengs žiedinę sankryžą Jonavos miesto centre priešais meno mokyklą. Balandžio mėnesio pirmoje pusėje Basanavičiaus gatvėje pradėtos rekonstruoti čia esančios pėsčiųjų perėjos, įrengiant saugumo saleles. Įpusėjus birželiui tiek pėstiesiems, tiek vairuotojams pabudo niekaip nesibaigiantis darbai, bei pradedami reikšti nepasitenkinimai dėl lietai vykdomų rekonstravimų. Kodėl taip ilgai užtruko, rodos, neįtin stambus remonto darbai? Kiek laiko ketinama tęsti šiuos darbus? Taip pat jonaviečiai stebėsi ir teiraujasi, ar Basanavičiaus gatvėje bus paliktos dvi eismo juostos. Mat, anot gyventojų, vykstant darbams peršasi išvada, jog gatvės siaurės iki vienos eismo juostos. Anot Basanavičiaus gatvės šeimininkės bendrovės Via Lietuva, darbai turėtų netrukus baigtis. Darbai atliekami pagal surangovų sutartą grafiką. Perėjų darbai planuojami baigti iki birželio pabaigos. Juostų skaičius išliks toks pats, kaip ir esamoje situacijoje, po dvi eismo juostas kiekviename kryptimi. Pagal eismo saugos kriterijus, pėsčiųjų perėjose turi būti užtikrinta sąlyga, kad pėstiesiems iki kitos gatvės pusės iškilusios saugos salelės ar skiriamosios juostos nereikėtų pereiti daugiau kaip dvi eismo juostas. Todėl Basanavičiaus gatvėje įrengiamos saugos salelės, kur pėsčiasis gali saugiai sustoti ir tęsti kelionę įvertinęs eismo sąlygas, rašoma bendrovės Via Lietuva pateiktame atsakyme. Taip pat eilę metų nagrinėjamas klausimas dėl žiedinės sankryžos įrengimo vasario 16-osios ir Žeimių gatvių sankryžoje. Tai yra valstybinės reikšmės krašto kelyje Jonava Kėdainiai Šeduva. Buvo žadėta su šiais darbais startuoti dar gegužės mėnesį, tačiau jokių realių darbų kol kas nesimato. Bendrovė Via Lietuva atskleidžia, iki kada bus įrengta nauja sankryža priešais meno mokyklą. Žiedinės sankryžos įrengimo projektas yra įgyvendinamas pagal bendradarbiavimo sutartį, kurią Via Lietuva pasirašė su Jonavos rajono savivaldybe. 24 metų kovo mėnesį savivaldybė pasirašė rangos sutartį, pagal kurią žiedinė sankryža turi būti įrengta iki šių metų spalio 16 dienos, teigia Via Lietuva. Neoficialiais duomenimis žiedinės sankryžos įrengimo darbai gali startuoti jau kitą savaitę. Apie eismo pokyčius bus informuota vėliau. Birželio 14-ąją Lietuvoje ir žinoma Jonavoje minima Gedulo ir Vilties diena. Kaip pasakoja istorikai, 1940 vasarą Lietuvoje prasidėjo nenutuokiant, kad viskas taip trapu ir kad tai paskutinės laisvos Lietuvos dienos. Prieš 84 metus Lietuva prarado nepriklausomybę. Prieš 83 metus pirmą kartą taip skaudžiai patyrėme, ką iš tiesų reiškia ir kiek kainuoja nebūti laisviems. Birželio 14-ąją iš mūsų visuomenės audinio buvo išplėšti daugelis šviesiausių ir gabiausių žmonių. Karo išvakarėse sovietinis totalitarinis režimas sąmoningai nusitaikė į to meto Lietuvos politikos, ekonomikos, kultūros, švietimo elitą. Okupantai taikėsi į mus, kad ištrintų tautos valią, priešintis priverstiniai sovietizacijai. Taikėsi, kad pažemintų, palauštų, sunaikintų. Tačiau Lietuvos žmonės atsilaikė. Atlaikė trėmimus, ištvėrė baisius karo ir masinių žudynių metus, išliko savimi ilgus okupacijos dešimtmečius iki pat kovo 11-osios. Vienas dalykas, kurio neįstengė sunaikinti sovietinis režimas, buvo mūsų istorinė atmintis. Šiandien taip kalbėjo Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Kasmet birželio 14-ąją minime Gedulo ir Vilties dieną. Jonavoje tradiciškai ši diena minima prie memorialo rezistencijos aukoms atminti Panerių gatvėje. Minėjimas pradėtas tylos minute, Lietuvos himnu bei pagerbimo kalbomis.
Kaip sakė meras Mindaugas Sinkevičius, šiandien tautos kančios diena. Bei pabrėžė, kad tragiški įvykiai neturi būti atkartoti. Šiandien minime tragišką tautos datą. Prieš 83 metus prasidėjo masiniai trėmimai mūsų tautos genofondo, gabiausių, labiausiai išsimokslinusių mūsų Lietuvos Respublikos piliečių. 100 tūkstančių, daugiau nei 100 tūkstančių taip ir negrįžo į savo tėvynę. Tai yra tikro gedulo, tikros valstybės tautos kančios diena, gedulo diena. Bet tuo pačiu, kaip ir buvo minėta, visą laiką prie gedulo matyt atsiranda ir gimsta viltis. Viltis buvo turbūt ir pas daugeliu išvežtų į Sibirą, kad jie galės grįžti pas artimuosius į savo namus. Daugeliu ta viltis taip ir neįsipildė, bet dalis grįžo ir kūrė savo gyvenimus, kurie nebuvo lengvi net ir sugrįžus. Viltis tuo pačiu reiškia, kad mes turim visi tikėjimą ir atsakomybę, kad tokie žiaurūs pasaulio įvykiai nesikartotų. Kad tos skaudžios išgyvenimo kančios nepasikartotų. Kad nereikėtų nei mum, nei mūsų vaikam patirti to siaubo, kurį patyrė mūsų tėvai, proseneliai, seneliai. Todėl norisi visiems tikrai nuoširdžiai pasakyti, kad turime savo jaunąją kartą, ir pačiu žiūriu ir šaulius jaunuosius, ir skautus, visiems savo vaikam, anūkam priesaiką priminti šią datą, kaip gedulo ir vilties datą. Vilties, kad įvykiai neatsikartos, gedulo, priminant kokią tai istorijos netektis, tragiška istorijos mūsų tautai netektis, ir jinai negali būti atkartojama jokiais smurtiniais ir imperialistiniais tikslais. Būkime visi vieningi, visi drąsūs, vienybėje mūsų tautos stiprybė ir gyvenkime visi su viltimi, kad rytojus bus šviesesnis, o praeitis bus tik tai skaudi netektis ir pamoka ateities kartom. Ačiū labai. Po pasidalintų prisiminimų bei liūdesio persvelgtų pasakojimų vyko akcija Ištark, išgirsk, išsaugok. Jos metu skaitomi nuo tremties ir kalinimų nukentėjusių tautiečių vardai, pavardės ir jų likimai. Tegul birželio 14-ąją, gedulo ir vilties dieną, mūsų lūpomis atgyja atmintis, o akise niekada nenustoja žydėti ryštas. Savivaldybės informacija dėl seniūnaičių rinkimų Jonavos seniūnijoje, Rūklos miestelyje ir Rūklos kaime. Jonavos seniūnijos Rūklos miestelio ir Rūklos kaimo seniūnaičių rinkimai vyks šių metų Liepos 1 ir 2 dienomis iki 2 dienos 19 valandos. Balsavimas elektroninių ryšių priemonėmis savivaldybės interneto svetainėje jonava.lt vyks trečią dieną balsuojant raštu adresu Laumės gatvė 2 Rūkla, seniūnijos patalpose nuo 10 iki 19 valandos. Savivaldybė kviečia ir skatina aktyvius, turinčius gerų idėjų, nestokojančius energijos ir norinčius įsilieti į aktyvų visuomeninį gyvenimą Rūklos miestelio ir jo apylinkių gyventojus įsivertinti savo galimybes ir pasvarstyti dėl kandidatavimo į seniūnaičio poziciją. Taip pat laukiama aktyvių Rūklos gyventojų ir bendruomeninių organizacijų pasiūlymų dėl galimų kandidatų į seniūnaičius. Kandidatus į seniūnaičius gali siūlyti tik tos seniūnaitijos, kurioje renkamas seniūnaitis gyventojai bendruomenės organizacijos. Kandidatų registracija vyks Jonavos seniūnijos patalpose adresu Laumės gatvė 2 Rūkla nuo birželio 17 dienos iki birželio 26 dienos įskaitytinai, darbo valandomis nuo 8 iki 17 valandos, pirmadieniais iki 18 valandos, penktadieniais iki 14 valandos. Pietų pertrauka nuo 12 iki 12.45. Kandidatu į seniūnaičius gali būti pilnametis seniūnaitijos gyventojas, deklaravęs gyvenamąją vietą toje seniūnaitijoje, kurioje jo kandidatūra siūloma į seniūnaičius. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Rūklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku ir klausomės penktadienio pamokslo. Gerbėjai Jėzų Kristų, gerbėmieji, laikas bėga,
sekmadienis jau 11 eilinis sekmadienis, na ir birželio mėnuo toks irgi sudėtingas savotiškai ir gerų ir blogų atsiminimų. Kai šiandien, ką prisimenam gedulo ir vilties dieną, tai prisimenam, kas tai yra ir Lietuvos okupacija, ir tremtis. Kai mūsų tėvynė pateko į gniauštus, į agresiją ir nukentėjo, turbūt trečdalis Lietuvos žmonių tiesiogiai ir netiesiogiai daugiau, visa tauta nukentėjo, žodžiu, išoperuota tautos ir sąmonė ir širdis, galim čia surasti įvairiausių, kaip sakyti, įvardinimų. Bet pasaulyje tie smurto, net galėtume sakyti, tokie demoniški procesai, kurie paliečia dar ir mus, nes vis tiek tie istoriniai įvykiai, jie taip lengvai nepraeina. Tai va, kaip vertintojai vertina, iš vis mūsų tauta per 100 metų patyrė 6 okupacijas. Nu, jeigu čia žiūrėsim nuo 19 amžiaus, nes iš tikrųjų net nereiktų sakyti nuo 18 pabaigos, kai subirėjo abiejų tautų respubliką, tai vat ir 2 okupacijos buvo su tremtim ir genocidu, aišku, plius spaudos draudimas, žodžiu, tiek dalykų, kurie neišvengiamai veikia tautos sąmonę ir taip pat ir mūsų šiandien sąmonė. Vieno anglo tokio skaičio psichiatro, psichoterapeuto vertinimus, sako, jūs net nesuprantat, kaip visai tai paveikia, na, tiesiog, ne tik tos kartos, kuri tiesiogiai patyrė smurtą, tremti, represijas, reiktų sakyti iš tikrųjų. Bet ir ateinančių net antros, trečios ir ketvirtos ir taip toliau kartų, net ir genetika. Na, žodžiu, čia yra tyrimų laukas. Tai žodžiu, tas piktojo prisilietimas prie mūsų tautos buvo akivaizdus ir mums reikia visiems dvasinio, psichologinio gydymo. Drąsiai galim sakyti, ir kas yra geriausias gydytojas, yra Dievas. Taigi turėtume visi skubėti, kaip ir prisiminant palaimintą Teofilių Matulionį, visi turėtume skubėti pas viešpatį prašyti. Dieve, gydyk mūsų žaizdas ir suteik tokį buvimą, tokią sąmonę, kad nebesikartotų šitos šėtoniškos grimasos, kad mes būtume pagal šventą raštą Dievo žmonės ir piktasis mūsų nepaliestų, nes kur Dievo dvasia, ten piktasis turi pasitraukti, bet aišku, Dievas gali leisti kitų išmėginimų. Taigi, ateinančio sekmadienio tema, Ezechielio knyga, ką kalba, sako. Štai ką sako viešpats, paimsiu šakelę nuo aukšto kedro viršūnės ir pasodinsiu. Taigi, Dievas sodintojas yra tema, iš tikrųjų turėtų būti apie viltį, ir ta viltis ne šiaip su, bet kalba yra Dievo karalystė. Susitikimas su Dievu, Dievo veikla, pasitikėjimas Dievu. Na, pasaulyje tai mes matom tokį nusiteikimą, kad štai visą laiką turi būti progresas. Na, technologinio progreso matom labai daug, dabar kokio kitokio progreso, jau čia prasideda tokie, sakytume, pasvarstymai galėtų būti, kiek ten to, kokio tai ten santykių progreso, kiek ten progreso socialiniai veikloje, kiek progreso ekonomiko ir taip toliau. Bet jeigu pažiūrėtume apskritai, tai dvasinio progreso mes, kažin, tokiu, labai toks klaustukas didelis, nes kas tai yra dvasinis progresas. Na ir pamatytume, kad štai kiek tai yra santykio savęs pažinimo su savimi, kiek yra tikro savęs vertinimo, kiek yra tiesos, kiek yra, jeigu iš krikščioniškai drąsiai sakyti, reikia žiūrėti, kiek yra dorybės augimo ir pamatom, kad ne kažin kas pasaulyje atvirkščiai galėtume kalbėti apie regresą. Technologinis progresas, o dvasiškai yra kitaip. Tai va, tai todėl viltis, kaip sako apaštalas Paulius antram laiške korintiečiams, džiaugsmo šaltinis, o netikrasis džiaugsmo šaltinis, tarp kitko, štai matom, technologinio progreso labai daug, o dvasinio džiaugsmo, iš vis mokėjimo džiaugtis, sugebėjimo džiaugtis, šiandieninis žmogus neturi tiek, kiek turėjo anksčiau žmonės, arba, sakysim, vakarų vertinimas, sako, kažkur neturtingos tautos, ten Afrikai, dar kur nors, sugeba džiaugtis nieko neturėdamas, turėdamas gal dieną pajamas $1, mes turėdami pakankamai duonos ir vandens, mes nesugebam džiaugtis. Ir tam priežasčių yra labai daug. Ir todėl kalbam apie reikalingą dvasinį išgydymą. Kaip jau minėjau, tremtis, represijos iš tikrųjų padarė ne tiesiog tokį labai gilę tautos žaizdą,
nes į širdį atėjo ir baimė, ir susitraukimas, ir nusivylimas, ir nerimas, nerimas lydi visą mūsų aplinką. Ir kaip iš to išgyti, apaštalas Paulius sako, žiūrėkit, ką sako, mes visuomet gerai nusiteikę, nors žinome, kad kol gyvename kūne, esame svetur toli nuo viešpatės. Kodėl gerai nusiteikę, sako, mes čia gyvename tikėjimu, o ne regėjimu. Tai problema yra mūsų tikėjimas. Tikėjimas, kuris leidžia pažinti Dievą, taigi esame nusilpusio tikėjimo žmonės, čia nereikia liūdėti, tiesiog savo pasakyti, kad štai esame nusilpusio tikėjimo, o tikėjimas yra Dievo duotama dorybė, dovanojama dorybė ir jos mes turime prašyti Dievą, duok man tvirtą tikėjimą, duok man tokį tikėjimą, kokį turėjo apaštalas Paulius, kokį turėjo mūsų dabar šiuo metu palaimintasis Teofilius Matulionis, kiti tautos atstovai, kankiniai. Na ir Dievas atsiliepė, Evangelija pagal Morkų atliepė tą temą, kaip ir buvo Ezechielio knygoje, kad štai Dievas yra augintojas, Dievas yra tas, kuris augina. Todėl kai mes įsivaizduojam, kad štai aš pats viską padarysiu, nes noriu viską sukontroliuoti, padaryti, būti tiesiog valdovu, noriu užimti Dievo vietą, tai šitaip nepavyks. Jėzus ką sako, su Dievo karalystė yra kaip su žmogumi, kuris beria dirbant sėklą. Ar jis miega, ar keliasi, ar naktį, ar dieną sėkla dygsta, auga jam visiškai nežinant kaip. Taigi, viešpatis yra viskas. Ir todėl Dievo karalystės tema, arba amžinybės tema, vilties tema, tai yra temos, kurių visok atliepas, pagrindas yra Dievo valia, Dievo meilė, Dievo pažinimas. Ir į tą pažinimą, Dievo pažinimą, mes žengiame tik tai pro vienerius vartus, tai yra tikėjimas į mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Ir jeigu mes kažkaip kitaip ten blaškomės, įsivaizduojame kairiai dešinę, kad galima dar kažką tai sukurti, taip žmogus šį beitą gali suprasti, šį beitą, bet tikrai ne viską. Ir todėl Jėzus ką sako, su kuo galim palyginti Dievo karalystę, ne, arba kokiu palyginimą įsivaizduoti, jisai pats Dievas augina, sako, taigi. Ji tartum garstyčios grūdelis, kuris sėmas dirbo, nesti mažiausias iš visų sėklų žemė, bet pasėjęs užauga ir tampa didesnis už visas daržovės, išskleidžia plačias šakas, taip kad jo pavėsėje gali susisukti lizdą padangius sparnuočiai. Taigi, mes nesuprantam, nematom, neįžvelgiam tos Dievo karalystės didybės, o iš tikrųjų tai yra tikroji realybė. Tai kad jeigu mes norim save pavadinti tikraisiais realistais, tai turim pamatyti ir pasaulio nuodėmingumą, ir pasaulio trapumą, ir to, ką viešpas mums atneša iš tikrųjų tikrumą. Na, nesinori sakyti to žodžio, kad to realumą, bet tokį solidumą ir absoliutumą net reiktų sakyti šitai. Taigi Dievo karalystė yra absoliutus gėris ir Dievo meilė taip pat yra absoliutus dydis. Ir todėl apaštalas Paulius, kuris buvo ir muštas, ir skendo jūrai ten, ir persekėtas, ir galų gale atidavė gyvenimą, atidavė gyvybę, nukertant galvą, bet jis sako, esam gerai nusiteikę, nes pažįstu tą, kuris yra pasaulio valdovas. Pažįstu tą, kuris yra alfa ir omega, pradžia ir pabaiga. Pažįstu viešpatį Jėzų, kuris mane veda pas tėvą. Taigi didžiausias lobis būtų, taigi paprastai pasakius, pažinti viešpatį Jėzų Kristų, kuo galėjau pažinti jį asmeniškai. Ir to dalyko mes patys pasimti negalime, mes tik galim eiti į tą, skaitydami šventą raštą, melsdamis ir prašydami, Dieve, apkabink mane, atverk man save. Tiesiog leisk man tave pažinti kiekvieną dieną, vis labiau ir labiau pažinti, pamilti, eiti dorybės keliu, neprieštarauti tau savo nuodėmėmis ir klausyti tave. Taigi dar ir dar kartą tikėjimas, viltis ir meilės. Meilė yra dorybės dovanojamas Dievo ir jų reikia labai nuoširdžiai prašyti, nes kito kelio mes neturime. Dievo karalystė arba Dievo artumas yra tai, kas yra tikras dalykas, tikresnis už visą kitą pasaulyje. Amen. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis šį savaitgalį? Šeštadienio naktį lietaus tikimybė maža, rytą kai kur rūkas, vėjas silpnas. Temperatūra nuo 5 iki 10 laipsnių šilumos. Diena nelis, vėjas pietryčių rytų. Temperatūra dieną nuo 20 iki 25 laipsnių šilumos. Sekmadienio dieną vietomis trumpas lietus. Vėjas naktį rytų pietryčių. Diena besikeičiančios krypties. Temperatūra naktį nuo 9 iki 14. Diena nuo 21 iki 26 laipsnių šilumos.
Šiandien atsisveikinu su jumis iki pirmadienio. Gero savaitgalio.